Sveiki, tai aš Rūta, Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro parodų rūmų gidaujantis asmuo. Gamtoje egzistuoja virsmai ir ciklai, tad trečiuoju video siužetu grįžtame ten, nuo ko pradėjome, apžvelgdami šiuo metu veikiančias Juditos Liaudanskaitės ir Arvido Palevičiaus parodas. Tarp šių dviejų autorių parodų yra kelios juos apjungiančios grandys. Pirmoji jų fotografija, kuriuose kiekvieno savitomis priemonėmis raiška perteikia regimąjį ir slėpiningai pasaulius per išdidintus fragmentus. Antroji grandis – San Franciskas. Šio Jungtinių Amerikos valstijų miesto vaizdiniai yra Juditos Liaudanskaitės fotografijų pagrindas ir objektas – medžiaga temos vystymui. Štai Arvidas Palevičius 2006-2008 metais ne tik rezidavo Niujorko vaizduojamųjų menų akademijoje, bet ir San Francisco meno akademijos universitete baigė tapybos studijas. Ir būtent tapyba yra trečioji subtiliejus vienijanti grandis. Juditos Liaudanskaitės parodoje žvilgsnis į San Francisco fotografijose pavadinimais Richard D. Bercorn parafrazės, užfiksuoti vaizdiniai virtę abstrakcijomis nesąmoningai atkartoja vieno žymiausių Amerikos abstraktaus ekspresionizmo krypties tapytojo stilistiką. Nepaisant to, kad Arvidas Palevičius ilgą laiką kūrybiškai save realizavo portreto žanre, jo parodos tarp fizikos ir metafizikos dviejose tapybos cikluose Panteonas ir Dvigubo viskio bliuzas dėmesys krypsta kaip ir Richard D. Bercorn parafrazėse į abstrahuotas aplinkos formas, tik šiuo atveju mažo formato darbuose. Šios vertikale arba horizontale išrikiuotos miniatiūros, kurios buvo kuriamos bendruose projektuose su poetu Gintaru Patacku, o projekto tikslas buvo teksto ir vaizdo abipusiškas išpildymas ir papildymas, ekspozicinėse erdvėse tampa savita archaiškų rašmenų sistema, turintys seka, vaizdinius, tačiau be mums aiškaus ir atpažįstamo rašytinio konteksto, be alfabetinio dešifravimo įrankio. Toks autoriaus eksponavimo sprendimas suteikia galimybę ir laisvę vizualą ir eiliškumą įskaityti kiekvienam savai, per pajautą tik regimosiomis ir empatinėmis priemonėmis, patiriant spalvą, formų ir linijų dinamiškumą arba statiškumą, per potėpius ir koloritą, kompozicijos harmoniją ir nuotaiką, kuriamą tapybinėmis priemonėmis. Šie kūriniai tampa prieš pastatymų ir atsvara anksčiau matytoms parodos fotografijoms, savo juslumu, antimechaniškumu, žmogiškojų pradų. Taip Arvido Palevičiaus tarp fizikos ir metafizikos parodos visumoje išryškėja ir egzistuoja du poliai – apskaičiuotas logiškasis ir iracionalus intuityvusis.